Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Esame Alytuje, čia Alytaus sporto ir rekreacijos centras, kuriame jau po kelių akimirkų prasidės BetSafe LKL čempionato rungtynės. Alytaus Dzūkija, Šiaulių Šiauliai, rungtynės iš Dzūkijos. Jums komentuosiu Karolis Tiškevičius. Ir čia stambi planų arena, kurioje, kaip matote, šiandien nepernelyg daug žiūrovų. Teisybės dėliai reikėtų pasakyti, kad tų žiūrovų yra labai mažai. Alytaus Dzūkija 9 vietoje turnyro lentelėje, 9 pergalės, 23 nesėkmės. Šiauliai 6 pozicijoje ir šiandien šios rungtynės, kaip ir visos likusios reguliario sezono ketvirtajame rate, Alytaus Dzūkijos komandai yra žūtbūtinis. Čia vyriausias rungtynių arbitras Tomas Jasevičius kartu su Aurimu Borusu ir Ryčiu Sabu vadovaus susitikimui. Alytaus Dzūkija 9 vietoje ir tai reiškia, kad norint kilti į tą 8 vietą, norint su Kėdainių Nevėžiu dar pasigrumti dėl vietos atkrintamosiose, Dzūkai turi laimėti ir laimėti šiandien būtina. Čia Šiaulių komandos starto penketas, Vytautas Šarakauskas, Donatas Sabeckis, Evaldas Šaulys, Laurinas Birutis ir Akimas Raitas. Šiauliečiai šiandieną verčiasi be Armino Urbučio. Čia ir Dzūkų stovykla, Paulius Petrilevičius, Gediminas Žalalis, Anatolijus Kaširovas, Čelzas Kolisonas ir Perišas Petis. Taigi, Alytaus Dzūkija patyrusi pralaimėjimą Kėdainių Nevėžiui prieš 3 dienas, užleido vietą turnyro lentelės 8 pozicijoje būtent kėdainiškiams. Ir dabar alitiškiai ne tik tai, kad grūmėsi dėl vietos atkrintamosiose, bet tuo pačiu ir kaunasi kiekviename mače tam, kad pabėgtų nuo Prienų Birštono Vytauto. Vytautas netikėtai gerai pradėjo žaisti 4 rato pabaigoje ir iškovojo 3 pergalės iš eilės. Ir Vytautas yra arti to, kad padarytų tai, kas iš esmės atrodė neįmanoma. Dar pakovotų dėl pakilimo iš turnyro lentelės dugno. Ir jeigu šiandien Dzūkija pralaimi šias rungtynes, o Vytauto komanda balandžio 25-ąją, tai yra po 4 dienų, įveikia savo aikštelėje Šiaulius, Vytautas kiltų iš turnyro lentelės apačios ir į ją nustumtų Alytaus Dzūkiją. Taigi, 4-ojo rato pabaiga ir reguliariojo sezono finišas pretenduoja būti labai intriguojančiu. Gediminas Žalalis 3-taškių metimo atidaro šių rungtynių sąskaitą. Na, Šiaulių komandos motyvacija irgi yra nemenka. Šiauliai vis dar grūmėsi dėl 5-osios vietos turnyro lentelėje ir šiuo metu yra sužaidę rungtynėmis daugiau už Pasvalio Pieno žvaigždes. Čia Kimas Raitas lygina šių rungtynių rezultatą. Na ir tarkime, šiandien Pasvalio Pieno žvaigždės žaidžia su Panevėžio Lietkabelio komandai. Jeigu pasvaliečiai tas rungtynės laimėtų, o Šiauliai tarkime pralaimėtų čia, tai Šiaulių galimybės pavyti Pieno žvaigždės irgi būtų labai komplikuotos. Paulius Petrilevičius atidaro ir savo taškų sąskaitą, rezultatyviausias šio sezono Alytaus Dzūkijos žaidėjas. O čia Vytautas Šarakauskas irgi įsijungia į žaidimą. Šiauliams Vytautas Šarakauskas buvo labai naudingas paskutinėse komandos rungtynėse su Šiaulių ekipa, atsiprašau, su Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Vytautas Šarakauskas tame mače surinko 12 taškų, atkovojo 3 kamuolius, išprovokavo 4 pražangas ir iš esmės kompensavo Laurino Birūčio prastą žaidimą tose rungtynėse. Laurinas Birutis sužaidė apskritai vienas prasčiausių ir nerezultatyviausių šio sezono rungtynių su Lietuvos rytu. O šiauliečiai nors ir 3 kelinius priešinosi ir žaidė taškas į tašką, tačiau ketvirtajame galiausiai pritrūko jėgų ir pralaimėjo 87-75. Žalalis ką tik pelnė savo 5-ąjį tašką. Čia Kimas Raitas. Jį prižiūri Žalalis, dabar Anatolijus Kaširovas. Šarakauskas jau liko tik tai 1 sekundę ir Laurinas Birutis atlieka labai sudėtingą metimą. Priverstinį metimą, kuris skrieja pro šalį. 7-5. Gerą perdavimą įmetė Pauliui Petrilevičiui Anatolijus Kaširovas. Ir Paulius Petrilevičius pelno savo 4-ąjį tašką.
Alytaus Dzūkija patyrė du labai skaudžius pralaimėjimus, grumiantis dėl geresnių pozicijų turnyro lentelėje pastaruoju metu ir Vytautui, ir Kėdainių Nevėžiui. Dviem komandom, kurias pagal pajėgumą ir pagal galimybes Alaras Varakas ir Dzūkija tikrai pretendavo įveikti. Ir apskritai, dabar dzūkai yra pralaimėję šešerias rungtynes iš eilės. Perišas Petis, 2 prieš 2 su Pauliumi Petrilevičiumi, susikūrė progą metimui, metimas skrėja pro šalį. Čarlzas Kolisonas prasižengė pirmąjį kartą. Donatas Abeckis, rezultatyvių perdavimų lyderis Lietuvos krepšinio lygoje, po 7 atlieka vidutiniškai ir išprovokuoja pražangą Čarlzui Kolisonui. Donatas Abeckis apskritai pasižymi daug skaičių statistikos kategorijose, ne tik tai rezultatyviais perdavimais. Jis ir Laurynas Birutis, 2 Šiaulių puolimo flagmanai šį sezoną. Čia labai netaiklus metimas, bet Evaldas Šaulys užsiema gerą vietą. Sabeckis taranuoja baudos aikštelę, metimas skrėja pro šalį ir perišas Petis jau su kamuoliu skuba į priekį. Paulius Danisevičius pasirodė dzūkų penketuke. Kaip tik jis dabar su kamuoliu. Čia pražanga puolant Anatolijui Kaširovui akivaizdi. Pražanga nusistūmė. Varžova Rusas, ranka. Tuo pačiu trečioji komandinė Alytaus pražanga šiuose rungtynėse. Paulius Danisevičius. Jam įprastu stiliumi, prilipęs prie varžovo, prisiklyjavęs kaip superglu. Ir dzūkai jau užsidirba ketvirtąją komandinę pražangą šiuose rungtynėse. O čia Evaldas Šaulys. Tęsia Šiaulių pražangų maratoną, dzūkų pražangų maratoną, penktoji pražanga aikštelės šeimininkams, bet pražanga tuo pačiu ir metimo metu. Taigi labai anksti. Alytiškiai sudegino komandinių pražangų limitą. Šiauliai dar nie karto taisyklių nepažeidė šiame ketvirtyje. Paspaudžia dabar šiauliečiai varžovus nuo pirmųjų aikštelės metrų. Perišas Petis. Ir neįveikia dzūkai Šiaulių spaudimo. Štai taip, Antanas ir Reikos auklėtiniai užklupo nepasiruošusius Alaro Varako žaidėjus. Ir Estas prašo minutės per traukėlės. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Rule number one – in flavor we trust. Canes – change your soda. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Šiaulių komandos penketukas. Ir jis privertė paprašyti minutės per traukėlės Alytaus Dzūkija po to, kai užpuolė. Šiauliečiai nepasiruošusius aikštelės šeimininkus ir privertė prarasti kamuolį, bando ir toliau kars nuo karto pasitikti dzūkus svečiai iš Šiaulių.
Paulius Denisevičius. Meta pro šalį, Vytautas Šarakauskas į makamulį. Akimas Raitas ties tritaškiu. Į baudos aikštelę atiduotas kamuolys Laurinui Biručiui ir 2 metrų 13 cm ūgio Šiaulių vidurio puolėjas stos prie baudų metimų linijos. Gediminas Žalalis. Atidaręs šių rungtynių taškų sąskaitą dabar keičiamas aikštelėje vietoje jo Mindaugas Sušinskas. Žalalis pelnė 5 taškus per pirmasis 4 minutės ir 17 sekundžių. Beje, šiandien Šiauliai verčiasi be Armino Urbučio, be vieno tų žaidėjų, kuris pastaruoju metu apskritai rungtyniauja labai naudingai. Ir rungtynėse su Vilniaus Lietuvos ryto komanda Arminas Urbutis pataikė keletą labai sudėtingų metimų. Buvo vienas naudingiausių komandos žaidėjų. Čia Perišas Petis. Stos prie baudų metimų linijos. Donatas Sabeckis. Žaidžiantis dar vieną tikrai solidų sezoną. Sužaidus 4 minutės ir 30 sekundžių pirmajame kėlinyje. Dzūkai pabandė pabėgti pirmosiomis minutėmis, tačiau Šiauliai pasivijo, dabar gali įsiveržti į priekį. Akimas Raitas pro šalį, Laurynas Birutis kovoja dėl kamuolio ir stumia jį. Panašu, kad Paulius Petrilevičius, dažniausiai taisyklės pažeidžiantis Lietuvos krepšinio lygos žaidėjas. Pirmoji pražanga jam, o Šiauliai jau atsiema ir raško vaisius už tas komandinės pražangas, kurias taip anksti šiandien susirinko Alytaus Dzūkija. Povilas Šukinas žengia į aikštelę, keičia jis Anatolijų Kašyrovą. Alytaus Dzūkijos komandoje Povilas Šukinas šį sezoną nėra pats stabiliausias žaidėjas, tačiau būna mačių, kai traukia savo komandą šiaip jau po 7 taškus renkantis žaidėjas. Pastaruoju metu jo rodikliai nėra labai įspūdingi, nors štai mače su Vilniaus Lietuvos ryto komanda kovo 31-oje jis įmetė 11 taškų per 20 minučių aikštelėje. Perišas Petis nepaskaičiavo jėgos. Mindaugas Sušinskas išmušo kamuolį, jo čia ir Nikas Stilijanų stoja į kovą. Keičia jis Perišą Petį, ne pačios sėkmingiausios Perišo Pečio minutės. Dzūkijos penketukė šiandien, kol kas tik tai 2 taškai, na, šiaip jau jo vidurkis nėra superinis, 8 per rungtynės, bet buvo serija rungtynių, kai Perišas Petis ypač kovo mėnesį drekstildavo, kaip turi būt, į Vytauto krepšį 15, į Lietuvos ryto 13 taškų ir 10 kamuolių, mačia su Lietkabeliu 11 taškų, paskutiniu metu Perišo Pečio rezultatyvumas smuko. Kartais Čelzui Kolisonui kitam Dzūkijos amerikiečiui pavyksta sužaisti rezultatyviau ir kompensuoti Perišą Petį, bet ir Čelzas Kolisonas neišstabilių, apskritai tokių stabilių žaidėjų, stabilių metikų ir taškų rinkėjų labai trūksta Alytaus Dzūkijai. Šiauliuose tokie žaidėjai yra labiau išreikšti, tie, kuriais galima pasitikėti ir tikėti stabilesnį žaidimą, tai aišku yra Sabeckis, tai aišku yra Birutis, tai yra Nikas Zeislaptas ir Akimas Raitas. Nuo jų daug priklauso Šiaulių polime. O čia be pražangos išstumė. Ne.
Vis dėlto pražanga buvo. Tiksliau, ne nuo alitiškų kamuolys paliko aikštelės ribas. Donatas Abeckis ima kamuolį. Akimas Raitas labai mėgsta žaisti štai taip nugarą, o vėliau atakuoti krepšį. Kartais ir taip drastiškai baudos aikštelėje, kartais ir atšokus per rankas. Ir dabar žaidžia labai užtikrintai. Du taškai su pražanga, Mindaugas Ušinskas. Sutriuškintas šios atakos metu. Ir Povilo Čiukino pagalba taip pat jau nieko negelbėja. Akimas Raitas prameta baudos metimą. Šiauliai turi 6 taškų pranašumą, nepaisant to. Donatas Abeckis ir Povilas Šukinas išmaudytas. Išmaudytas kaip mylimos mamos vaikiškoj voneliai. Prašo minutės pertraukėlės. Viešbutis sanatorija, restoranas ir spa Gradialiai Palangoje. Trokštančius pasimėgauti ramybę, įkvėpti tyro oro gurkšnį ir pasilepinti sveikatinimo procedūromis, kviečiame apsilankyti ir patirti iš svajotų kūno bei sielos poilsio akimirkų sanatorijoje Gradialiai, kuri įsikūrusi vos 300 metrų iki jūros ramioje Palangos vietoje. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Alitiškių stovykla. Alaras Varakas, vyriausiasis Zūkų treneris, puikiai supranta šių rungtynių kainą. Ir jau paprašė antrosios minutės pertraukėlės. Tai reiškia, kad Estui pirmoje rungtynių dalyje liko tik tai viena pertraukėlė. Ir na, tai suprantama, Šiauliai bėga į priekį ir nuo rungtynių pradžios gali daug priklausyti. Jau dabar komanda skiria 8 taškai, o alitiškiai negali švaistyti progų kaunantis dėl atkrintamųjų varžybų. Šiame sezone Povilas Šukinas atsidaro šiandien. Laurinas Birutis, iš čia jis aišku nepavojingas. Birutis gali pataikyti tokius metimus, minkštą metimą iš vidutinio nuotolio turi šis vidurio puolėjas ir gana taiklė ranka, bet Birutis prameta. Ir Šarūnui Beniušiui užleidžia vietą aikštelėje. Šarūnas Beniušis. Vidurio puolėjas iš Mažeikių. Dar praėjusį sezoną jis žaidė nacionalinėje krepšinio lygoje Raseinių Rasų komandoje. O šiemet Antanas Sireika juo pasitiki. Pasitiki iš esmės kaip ir visais krepšininkais, kuriuos turi Lietuvos krepšinio profesorius Antanas Sireika. Ir Beniušis drąsiai metamas į kovą. Na, apie Sireikos drąsą apskritai galima pakalbėti, vien jau ką reiškia faktas, jog lemiamomis akimirkomis su Lietuvos ryto komanda ketvirtajame kelinyje aikštelėje buvo Mantvydas Žukauskas, o čia Paulius Danisevičius įkiša puikų perdaimą nuo parketo Mindaugui Sušinskui, kuris drebina krepšį galingų dėjimų. Gražus ir energingas alitiškių išpolis. Akimas Raitas meta pro šalį ir prieš Paulių Danisevičių. Pažeidžiamos taisyklės. Na, šis krepšininkas yra tikras
emocinis Alytaus Dzūkijos vedlys. Dabar jis užtikrintai kulniuoja prie baudų metimų linijos. Šiaip jau Paulius Danisevičius nėra nei ilgiausiai rungtyniaujantis, nei statistiškai pats svarbiausias žaidėjas. Tačiau jis labai dažnai Alytaus Dzūkija įneša taip reikiamos energijos. Energijos, kuri kartais padeda pavyti, išbristi iš duobės. Ir drįstu teikti, kad su lyg Danisevičiaus pasirodymo aikštelėje Alytaus Dzūkijos žaidimas pagerėjo pirmojo kėlinio pabaigoje. Galų gale Dzūkai su lyg jo pasirodymu dabar jau mažina skirtumą iki 2 taškų. Nuo 8. Pažiūrėkite, kokia kibi Pauliaus Danisevičiaus gynyba. Nežinau, kiek ji tiesiogiai duoda naudos, bet ji tikrai erzina varžovų žaidėjus. Galbūt priverčia juos priimti nervingus, neparuoštus sprendimus. Trojus Tayloras dabar diriguoja Šiaulių atakoms, epizodiškai šiaip jau žaidžiantis Šiaulių legionierius. Per 5 rungtynes, per 7 minutes vidutiniškai renkantis po 2 taškus. Šis krepšininkas. Čia Nikas Eislavtas. Septyniolika 21, 2 minutės iki pirmojo kelnio pabaigos. Paulius Danisevičius, 2 taškai krepšyje. Štai ką duoda energiją. Ir užsivedęs Paulius Danisevičius. Alaras Varakas netrukus į aikštelę sugražins Perišo Petį. Aišku, keis ne Paulių Danisevičių, o Nikas Eislavtas grįžta į savo darbovietę. 3 taškai Alytaus Dzūkijos krepšyje. Vienas pavojingiausių Lietuvos krepšinio lygos metikų yra Nikas Eislavtas. Per rungtynes išmetantis po 7 tritaškius vidutiniškai. Ir pataikantis po 3. Zeislavtas, Tayloras turi šiek tiek erdvės metimui ir jos neišnaudoja. Prasidėjo paskutinė pirmojo kėlinio minutė. Paulius Petrilevičius. Sušinskas apgavo Šarūną Beniušį, bet po krepšių nesiveržė Nikas Tilijanu. Neišnaudoja neblogos progos legionierius iš Kipro. Čia Akimas Raitas vėl taranuoja baudos aikštelę. Kai tik tai darbo imasi Akimas Raitas, šiandien Dzūkai turi problemų, dabar net ir tvirtai sudėtas žaidėjas Alanas Viginsas. Neapsigina, Tomas Jasevičius ką tik perspėjo Alarą Varaką, jog gaus techninę pražangą, jeigu toliau draskys akis rungtynių teisėjams. Tomas Jasevičius perspėjo Alarą Varaką, beje Varakas vakar šventė savo 36-ąjį gimtadienį. Ir įdomus dabar Varako sprendimas, pakeistas yra būtent Paulius Danisevičius, nors buvau įsitikinęs, kad nesodins Varakas Danisevičius. Likus 41 sekundį iki pirmojo kėlinio pabaigos, kita vertus 6 minutes rungtyniavo Paulius Danisevičius, taigi gal tai ir tiesiog atokvėpis. Beje, po 2 kėlinių Pasvalyje pieno žvaigždės atsilieka nuo Panevėžio Lietkabelio. 42-54. Ten aukštaitiškas derbis baigsis greičiau nei rungtynės Alytuje ir rezultatą būtinai pranešiu. Gediminas Žalalis atakuoja prieš Šarūną Beniušį, pastarasis nusiema kamuolį. Ir Šiauliai gali galbūt net ir 2-ženklį pranašumą turėti pasibaigus pirmajam šių rungtynių kėliniui. Zeislavtas, Tayloras ir nepavyksta Trojui Taylorui kažko naudingo nuveikti savo komandos labui, sužingsniuoja šis amerikietis.
Dar turi sekundę ir 60-asias Alytaus Dzūkija. Na, toks, sakyčiau, keistas dalykas. Perišas Petis nutarė nesigadinti statistikos. Gerai. Kartais būna ir tai, bet komandos draugam tai nepatiko. Jok netakavo krepšio amerikietis paskutinė sekundė iš vidurio aikštės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Beje, rytoj ypatinga diena Lietuvos krepšinėje, Lietuvos krepšinio lygoje konkrečiai, rytoj yra Lietuvos krepšinio lygos 25 metų jubiliejus. Rytoj ta diena, kai Lietuvos krepšinio lyga skaičiuos savo 25-ąjį gimtadienį ir aišku, jūsų laukia taip pat transliacijos kuriuose bus akcentuojamas tas 25-metis rytoj. Dvejos rungtynės, Kėdainių Nevėžis, Utenos Juventus ir desertas, Klaipėdos Neptūnas, Vilniaus Lietuvos rytas. Taigi, stebėkite Lietuvos krepšinio lygos reguliariojo sezono finišą visoms komandoms. Jau lieka labai nebedaug žaisti, na pavyzdžiui, ir šių rungtynių dalyviams Alytuje. Po šio mačo liks sužaisti tik po trejas rungtynės. Ir viskas, čia Rytis Pipiras. Pataiko iš trijų taškų zonos. Techninė pražanga Alarui Varokui buvo perspėtas Alytaus Dzūkijos vyriausias treneris. Ar Gediminas Žalalis gavo techninę? Aha, netgi nubaustas Alytaus Dzūkijos atsarginių žaidėjų suolelis. Valdemaras Chomičius nerimastingas. Alaras Varakas dabar atsisuko į savo labiau patyrusį kolegą Valdemarą Chomičių ir klausė, kodėl, Valdai, kodėl, bet techninė jau įrašyta. Buvo perspėti Dzūkai. Akimas Raitas. Įmasi darbo toliau, jau 9 taškus pelnės šis amerikietis, taigi suprantama, kodėl drąsiai atakuoja krepšį, tokią teisę tarsi ir turi. Dabar nepataiko, čia Perišas Petis, ryštas įmetimui per Donatą Sabeckį. Kol kas visi žaidėjai sėkmingai įsijungė į Šiaulių polimą. Čia Sabeckis ir jis pataiko iš 3 taškų zonos. Šiauliai terorizuoja aikštelės šeimininkus. Na, tikrai gerą sportinę formą yra pagavusi Saulės miesto komanda. Reikia pripažinti, nepaisant pralaimėjimo Lietuvos rytui, ar tokio skaudaus, labai skaudaus pralaimėjimo paskutinė sekundė Pasvalio pieno žvaigždėms, kad šiauliečiai yra tikrai grėsminga jėga prieš atkrintamasias varžybas. Ir aš galvoju, kad nei Klaipėdos Neptūnas, nei Panevėžio Lietkabelis ketvirtfinalyje negalėtų jaustis labai saugiai ir ramiai. Jeigu jų varžovas bus Šiauliai, galų gale atsitiktinai
nugalėti Kauno Žalgirio komandą neišeina šį sezoną. O Šiauliai balandžio antrą dieną tą padarė savo aikštelėje 93-90. Priminsiu, kad Kauno Žalgiris šiuo metu kaunasi dėl vietos Eurolygos finalo ketvirtį, taigi Šiaulių pergalė šitą pasako apie šios komandos sportinę formą. Petrilevičius, na, štai čia jo stiprybė. Jis yra labai agresyvus žaidėjas ir jeigu jis daugiausiai pražangų renkantis krepšininkas Lietuvos krepšinio lygoje, tai reikia pažymėti, kad jis yra ir daug tų pražangų išprovokuojantis žaidėjas. Šiaip jau labai įdomi yra Pauliaus Petrilevičiaus statistika. Jis rezultatyviausias dzūkų žaidėjas, renkantis po 11 taškų, jis daugiausiai kamuolių atkovojantis po 5,5. Beje, jis atkovojo net po 2,5 kamuolio puolime, o tai vienas geriausių rezultatų visoje lygoje. Jis tuo pačiu ir perima po kamuolį per rungtynes, jis po 2 kartus klysta. Labai daug statistinių rodiklių per 26 minutės vidutiniškai praleidžiamas aikštelėje. Rytis Pipiras nepabūksta varžovų, Šarūnas Beniušis sutvarko reikalus puolime. Ir Dzūkai jau turi 14 taškų deficitą. Nebus lengva iš Šiaulių jį atimti. Sabeckis užpuola Čelzą Kolisoną ir štai čia Donatas Sabeckis demonstruoja, kad prieš jį tokie naivus perdaimai nepraeis. Oi, Donatas Sabeckis nežiūrėdamas atlieka perdaimą Šarūnui Beniušiui ir Beniušis sugadina šią situaciją. Tikrai neblogą progą turėjo Beniušis. O Šiauliai panašu, kad jau žaidžia ir ne tik tai efektyviai, bet ir efektingai, bent jau stengiasi tai daryti. Čia ką tik vienas žiūrovas išleido tokį priešmirtinį garsą tribūnuose. Alus yra geras dalykas. O čia Paulius Petrilevičius pelno 2 svarbius taškus Dzūkam. Na, dabar apsikeitė komandos vienu rodikliu pagal pražangas. Dzūkai neturi nei vienos, Šiauliai turi 4 jau susirinkę. Zeislavtas pro šalį. O, Gediminas Navickas. Ir gražiai suvaikščiojo kamuolys. Alnas Viginsas baigė ataką dėjimu. Ir dabar jau Antanas Sireika paprašo pasitarimo. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Na ką, mūsų kūrybinė grupė irgi paplojo šių rungtynių šokėjams Alytuje. Gaila iš tikrųjų, kad reguliariojo sezono finišė taip nedaug žmonių šiandien yra susirinkę stebėti šių rungtynių. Na, šiaip jau statistiškai Alytaus Dzūkija nors ir nežiba Lietuvos krepšinio lygoje pagal lankomumą, tačiau tai nėra ir pati blogiausia komanda. Na, sakyčiau, kad gana solidus ir tie skaičiai. 2000 žiūrovų per rungtynėse vidutiniškai lankosi Dzūkijos rungtynėse. Šiandien, na, vargu bau, ar turim 200. Petrilevičius. Ir Dzūkai 6-0 laimė atkarpą. Taip, asmeniškai ginasi aikštelės šeimininkai.
Ir štai tokia skylė toje gynyboje, čia asmeninėje gynyboje. Gediminas Navickas nesulaukė apsikeitimo ir rodo komandos draugui, kad turėjo perimti kažkas. Evaldo Šaulio globą nesusikalbėjo aikštelės šeimininkai. Žalalis prieš metimą prasižengė Rytis Pipiras. Alytaus Dzūkija pagal baudų pataikymo procentą nežiba Lietuvos krepšinio lygoje. Na, tai nėra praėjęs sezonas, kai Dzūkai apskritai visose taiklumo rodikliuose buvo prasčiausia komanda Lietuvos krepšinio lygoje. Na, tarkime, baudas meta 71 procento tikslumu ir tai yra prasčiausias rezultatas visoje lygoje. Dar viena pražanga. Ir Gediminas Žalalis užleidžia vėl vietą aikštelėje Mindaugui Sušinskui. Dzūkams beje buvo tai tik tai pirmoji komandinė pražanga šiame kelinyje. Šarakauskas, na čia Šiaulių stiprioji pusė. Tarkime, neturi Alytaus Dzūkija vidurio polėjo galinčio pataikyti iš trijų taškų zonas. Mane bent Alaną Viginsą vadinsi vidurio polėjui, bet aišku, kad jis labiau yra sunkus kraštas, šiaip galintis ir lengvojo krašto polėjo pozicijoje žaisti. Čia du taškai, Mindaugas Sušinskas sėkmingai keičia Gediminą Žalalį. Na, Šiauliuose ir Vytautas Šarakauskas gali pataikyti iš toli, gali ir Arminas Turbutis, kuris šiandien nerungtyniauja dėl traumos. Čia Laurinas Birutis liečia lanką, bet pražanga įrašyta Birutį stumusiam varžovui, Mindaugui Sušinskui. Nu ką, Laurinas Birutis ir šiandien kol kas nežiba pirmoje rungtynių dalyje. Galbūt kiek ir smukus yra šio vidurio polėjo forma. Galbūt, kaip Antanas Irika sakė, ir sužvaigždėjo Laurinas Birutis, pasak Antanos Ireikos televiziniai reportažai ir dėmesys neįnauda Laurinui Biručiui. Gediminas Navickas iš toli netaikliai. Na, teko kalbėtis su Žalgirio komandos direktoriumi Pauliumi Motiejūnu. Interviu su Pauliumi jūs galėsite matyti jau kitą savaitę. Internete jis aišku irgi skraidys. Ir Paulius sakė, kad Laurinas Birutis kitame tikrai žais Kauno Žalgirio komandoje. Nuvylė jis Antaną Sireiką, sakydamas, jog turiu atsiprašyti trenerio, bet mes nebematome Laurino Biručio Šiauliuose. Jeigu Birutis žaistų visą sezoną taip, kaip pastarąsias dvejas rungtynes, vargu ar Paulius Motiejūnas tai būtų kalbėjęs. Pastarąsias dvejas turiu omenyje mačą su Lietuvos Rytu ir kol kas pirmąją dalį su Šiaulė, su Alytaus Dzūkija. Sabeckis, netaikliai. O, perima kamuolį Vytautas Šarakauskas ir nepasiekia kamuolys Laurino Biručio. Pats piktas atrodo Laurinas Birutis. Na, viena vertus statistika neatrodo prasta. Per 10 minučių 4 taškai, 3 kamuoliai. Vidutinis rezultatas, bet apstumdamas kol kas po krepšiu yra Laurinas Birutis. Ir tikrai nedominuoja. O šį sezoną jis vis dar statistiškai yra daugiausiai taškų pelnantis ir daugiausiai kamuolių per rungtynes atkovojantis žaidėjas visoje lygoje. 15 taškų, 7 kamuoliai. Dabar Birutis grūmėsi, bet Anatolijus Kaširovas pasiema kamuolį ir pelno taškus per Lauriną Birutį.
Paulius Danisevičius dabar jau erzina Kristupo Žemaitį. Nikas Eislaftas, dar vienas tritaškis, Šiaulių komanda, tildo viena kita, Alitaus Dzūkijos aistruolį bandantį patriukšmauti tribūnose. Komandas vėl skiria 13 taškų, neilgai. Tritaškiu atsako ir Anatolijus Kaširovas. Aš prieš tai sakiau, kad Anatolijus Kaširovas negali pataikyti iš 3 taškų zonos. Ir Anatolijus Kaširovas sako, kad tu čia nusišneki. 3 taškai krepšyje. Tikrai ne pats patikimiausias Dzūkų tritaškininkas. Metantis tritaškius labai retai, labai retai. Atlieka vidutiniškai po 30-asias tritaškio per rungtynes. Bet dabar metimas taiklus. Kaširovas vėl įmasi darbo iš krašto ir pajautė metimo skonį. Legionierius iš Rusijos. Metimo skonį dar geriau skamba. 2 minutės iki antrojo kėlinio pabaigos. Zeislaftas visiškai laisvas, savižudybė Dzūkijos gynybai. Bet metimas pro šalį. O Petrilevičius prasižengė kovoje dėl atšokusio kamulio. Ir žinodamas, jog Paulius Petrilevičius gali greitai ir trečią pražangą užsidirbti, nes mėgsta jis tas pražangas rinktis, iš karto keičia Alaras Varakas savo polėjo, o čia Laurinui Biručiui. Įmeta kamulį Kristupas Žemaitis ir jau niekur kitur Laurinas Birutis to kamulio padėti nebegalėjo. Vyginsas irgi gali pataikyti. Sušinskas ištraukė kamuolį. Su juo jau šiauliečiai. Birutis. Na čia vėl nežino, ką buvo sugalvojęs Laurinas Birutis. Man atrodo, kad tarsi yra apie perdaimą galvojo vidurio polėjas. Galiausiai rinkosi metimą, o Paulius Danisevičius. Nors ir ne rezultatyviausias, bet man atrodo ryškiausias šių rungtynių Alitaus Dzūkijos žaidėjas, dabar ir perimantis kamuolį. 6 taškai jo sąskaitoje, rezultatyvus perdavimas, perimti kamuolį, o čia pozicijos užsimti nesuspėjo. Evaldas Šaulys pražanga jam, taigi dar ir baudų metimus. Mes alitiškiai, Mindaugas Sušinskas paprašė keitimo po baudų metimu. Prašo Antanas ir 1 minutės per traukėlės. Rule number 2, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. ...39-49, 53 sekundės iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos, paprašė Antanas Sireika antrosios pertraukėlės, dar abu treneriai po 1 minutę turi savo kišenėse. Alaras Varakas 2 minutės pertraukėlės sudegino pirmajame šių rungtynių kelinyje, antrajame nebeprašė. Mindaugas Sušinskas pasiruošęs mesti baudas, 4 taškai yra jo sąskaitoje, rezultatyviausias Dzūkų gretose Paulius Petrilevičius su 8, Anatolijus Kaširovas pelnęs 7, Gediminas Žalalis ir Paulius Danisevičius po 6. Šiauliams 9 surinko Akimas Raitas, 8 Evaldo Šaulio kraityje, 7 pridėjo Donatas Sabeckis.
Na, Dzūkam dabar svarbiausia, kad nepaleido Šiaulių per toli. Prisiminkime, kad komandas vienu metu skyrė jau labai solidus nuotolis. 14 ar net 15 taškų. Dabar lieka tik tai 9. Nu, čia pražanga prieš Akimaraitą. Tai yra ketvirtoji komandinė Dzūkų pražanga. Baudų dar šiauliečiai nemes. Akimas Raitas, niekas jo neišstūmė iš baudos aikštelės ir ten jis negalėjo atsidurti Dzūkų gynyboje, jeigu šie norėjo išvengti problemų. Po krepšių Akimas Raitas šiandien yra aktyvus ir ten net ir Anatolijus Kaširovas ar Alnas Viginsas su šiuo lengvuoju kraštu nepasistumdo. Ir čia Šiaulių komandos stiprybė. Du aukšti stiprus vyrai baudos aikštelėje šiaip jau, Laurynas Birutis ir Vytautas Šarakauskas. Juos turi prižiūrėti Akimas Alanas Viginsas, Anatolijus Kaširovas, o Akimas Raitas savo pozicijos žaidėjus, tokius kaip Mindaugas Ušinskas, apstumdo nesunkiai. Nors Sušinskas gana tvirtai sudėtas žaidėjas. Galimai paskutinė aikštelės šeimininkų ataka šiame kėlinyje. Kaširovas. Nuo Alamo Viginso kojas kamuolys paliko aikštelę. Alamas Viginsas užsiminėja aferizmu. Akivaizdžiai jautė ir matė, kad nuo jo kamuolys paliko aikštelę, bet bando paspausti teisėją. Teisėjas jaunas, galvoja, gal pavyks. Bet Aurimas Borosas sako, viską mačiau. Gražus Žemaičio perdavimas Kristupui Laurynui Biručiui. Ir Alnas Viginsas iš savo aikštelės pusės paleido visai neblogą metimą. Sulik finalinę antrojo kėlinio sirena. 11 taškų. Tiek skiria komandas. Šiek tiek pailsėkite, beje dabar Delfi TV eteryje ir reportažą matysite. Taigi su krepšiniu išlikite, o vėliau sugrįšime į Alytų. Labas vakaras, ponios ir ponai. Good evening, ladies and gentlemen. Sveiki atvykę į Kauno sporto halę. Ji visada laukia. Ji viską prisimena. 14 sezonų Žalgiryje žaidžiantis Paulius Jankūnas kartu su mūsų kūrybinė grupė trumpam grįžo į Lietuvos krepšinio meką. Grįžo tam, kad prisimintų ir primintų, kas čia dėjosi tiek ant parketo, tiek ir sirgaliams nematomose erdvėse. Na tai va, mūsų ta senoji rūbinė. Niekas nepasikeitė. Kur vieta buvo paties Paulio? Mano va čia buvo, šitam kampe vieta. Aš va čia, šita mano ir spintelė buvo. Iš pradžių dar tų spintelių nebūdavo, gal jo, iš pradžių va truputėlį pasikeitė, nes spintelės atsirado. Iš pradžių būdavo tik tai toksai kabliukų juosta ir mes viską kabindavomės. O Sabas kur sėdėjo? Va tai va būdavo, va tos va. Sabas sėdėjo, va čia va. Sabas va šičia sėdėjo. Čia žinau sėdėjo Šalengas čia sėdėjo. Dabar tik tai Timinskas nelabai prisimenu, kur sėdėjo, ar jisai čia sėdėjo, ar čia. Čia Tanokas sėdėdavo šitam kampe, atsimenu, tikrai. O Edas Kota? Edas Kota va čia sėdėjo. Čia Edas Kota sėdėjo, po to Markusas Braunas va čia sėdėjo, kitais metais jau kai atvažiavo. 19-metis Jankūnas Žalgiryje iškart debiutavo galingais pasirodymais tiek LKL, tiek Eurolygos varžybose. Savo žaidimu dabartinis Žalgirio kapitonas pilnai pateisino to mečio trenerio Antano Sireikos tikėjimą. Pirminis tikslas tai buvo po pirmų metų išsilaikyti Žalgirį, nes daug jaunimo gauna šansų ir po dublerių, ir iš kitų komandų, jeigu atvažiuoja jauni. Ta pirmus metus gauni, kaip pasakyti, avanso truputėlį, nes nu, tu gerai žaidi dubleriuose ir tave paimai pirmą komandą ir žiūri, kaip tu adaptuojasi vyrų krepšinį. O kad tiek metų išbūsiu Žalgirį tikrai niekada negalvojau, bet tikrai dėl to nesigriaužiu ir esu laimingas. Per savo 15 metų profesionaliame krepšinyje Jankūnas tik vieną sezoną bandė laimę svetur, kai 2009-aisiais vilkėjo Maskvos srities Chimki marškinėlius.
Pasiūlymų buvo nuolat, sako Jankūnas, bet Kauno palikti nebesinorėjo. Buvo, nežinau, čia prieš 4 metus ar prieš kiek buvo tikrai nemažas domėjimas ir iš CSKA. Buvo dar anksčiau, kaip Žalgiris buvo pirmoje krizėje ir iš Vitorijos buvo susidomėjimas. Galbūt tos sąlygos nebuvo ant tiek ženkliai geresnės, ką aš čia turėjau, kad visą laiką turėjau daug žaidybinio laiko. Jau čia, kai susirinkdo 12 žaidėjų, treneriai visi ir kai vykdo susirinkimai, būdavo labai, labai karšta ir oro trūkdavo, nes nu, tokie mažai patalpai tiek daug vyro, tai kartais net laikydavo duris praviras, kad to įpūst truputėlį gaivos. O muštynių čia yra buvę? Yra buvę, nu, tokių gal ne jau ten labai muštynių, kaip pasakyti, ne bokso, bet apsistumdymų, apsižodžiavimų be abejo yra. Iš pradžių, kaip pasakyti, leisdavom truputėlį apsipykto, po to jau, kai matom, kad gali įvykti kažkokia tai trauma ar kažkas, tai rimčiau tada jau puldom visi ir išskirdom. Paulius Jankūnas per daugelį metų užsitarnavo gudraus, techniško ir patikimo žaidėjo vardą. Kai kurie krepšinio mylėtojai mėgsta išskirti ir Pauliaus pomėgį sužaisti grubiau. Matot, ta sąvoka grubus žaidėjas, tai manau, kad turi daug reikšmių ir aš nepriskirčiau savo šitos sąvokos. Be abejo, būna visokių situacijų, būna galbūt kažkur tai ir ranką palaikai ar kažką tai daugiau padarai, bet grubumą tai aš suprantu, kai tu žaidi alkūnėmis, tu žaidi taip, kad kitam žaidėjui padaryti kažką blogo ar kažkaip tais, nu, niekada aš to nedariau ir niekada nedarysiu, paprasčiausiai manau, kad savęs neapibūdinčiau kaip grubių žaidėjų, paprasčiausiai būna dalykus, sakau, kuriuos naudoju aikštelėje, kad įgaut kažkokį tai pranašumą prie žaidėją, bet tai tikrai nėra grubų žaidimai. Kai Moizinovičius žaidė Lietuvos rytę, tai mane ten lūpdavo kiekvienas varžybas ir aš turbūt daugiau laiko praleisdavo ant parketo negu atsistojęs, kai dar buvau jaunas. Taip kad vat, čia ir buvo galbūt labai grubus žaidimas, būdavo pas mus komandai toks Goranas Jurakas, tai aš pirmą pusmetį kinųjų metų turbūt nesu ne vieno kamulio priėmęs per treniruotę, arba jeigu priėmęs, tai vos ne savo aikštelės pusėje arba prie vidurio, nes tiek gaudavau ir kontaktų ir tiek alkūnių, kad baisu net būdo, bet aš jo vis laiklausiu, kodėl sakau, tu čia taip mane per treniruotę, nu, spaudi. Jisai sako, tu dar jaunas, jisai sako, tu pavau, dabar tu tavo per treniruotę sunku, bet per varžybas, kai tau bus lengva, kai tu negausi tokio spaudimo ir, ta prasme, tokio kontakto. Tai nežinau, turėjau neblogų mokytojų, kas liečia tą linkmę ir galbūt kažką tai truputį perėmiau per iš jų kažką teko kažkada panaudoti ir galbūt tas gandas toksai kūriamas yra. Beje, tikriausiai ir jums ne kartą teko girdėti istoriją, kad Paulius Jankūnas krepšinį galimai pradėjo žaisti dėl Manto Kalniečio. Teko ir mums, teko ir Pauliui. Man tas truputėlį sureikšmina tą visą dalyką. Jis, kaip pasakyt, mėgsta prisimti nuopelnus savo ir tikrai, kai susitinkam, dažnai jis man tą primena, bet paprasčiausiai aš nusprendžiau lankyti krepšinį ir tėvai niekada nebuvo susidūrę su sportu, su krepšiniu. Jie paprasčiausiai galvojo, ieškojo, kur čia būrelis, kokioje mokykloje vyksta, kaip suras, kur nuvest savo sūnui treniruotės. Ir kadangi mūsų mamos su mano ir Manto studijavo kartu, yra geros draugės, turbūt užklausė ir sako, kad Mantas sportuoja čia tokio ir tokio mokykloje, galbūt gali ten pabandyti. Taip ir atsidūrėm iš pradžių, nors ir mes skirtingo amžiaus, bet atsidūrėm vienoje grupėje. Staliukas tai kitas, nes buvo toksai mokyklinis stalas, labiau pastatytas, aukštesnis. Televizorius ne iš naujųjų, bet gali ir naujesnis, negu 2-3 metais buvo. Stalas tas pats, čia taip podavomės, visi dušai tie patys. O kaip jūs, pavyzdžiui, į šitą dušą tildavote? Jis labai nedidelis. Ne, gal tik taip atrodo, kad nedidelis. Atsimenu, kad tildavom be problemų, tik vis laik būdavo problema su vandeniu, nes jeigu daugiau žaidėjų atsukdavo, ta prasme, 3-4 pradėdavo vienu metu prausis, tai srovė būdavo labai silpna. Ir rėkdavo tada visi? Nu, tada rėkdavo, kad jaunimas truputėlį pastovi palaukė, kol vyresni žaidėjai nusiprausi. Aš taip įsivaizduoju, kad į šitą galvos nedėjo tik tai Edas Kota. Yra tekę, atsimenu, kad tikrai kažkas dėdo, gal net ir pats esu pataikęs, kadangi jisai čia toks nepatogus, bet, nu, kaip pasakyti, vieną kartą kažkas pataiko, po to visi ir įsimena, nes mato, kaip yra skausminga ir kaip negerai.
Įsijungęs Instagramą iš karto ieškau LKL naujienų. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai, jubiliejinio 25-ojo BetSafe LKL sezono ketvirtasis ratas įsisuko statistikos vidurkį bendrame kontekste. Dervinas Bristolis atiduoda kamuolį Virginijai Šeškai pas... Maksimas Kornijenka, gražus žaidimo nugarai krepšį pavyzdys. Čia Kupšas stepautas, spėja Kupšas nusileist prie Egijaus Dimšos, Bradusas lieka laisvas ir taikliai meta iš Virginijų Šeškus, kad kamuolys iš viršaus nuėjo į kraštą, o ne po lenta, kur apylais vis buvo Egijaus Dimša dabar nesugaunantis. Įkų klaida, aukštas ir nerangus vidurio polėjas turi būti maitinamas į krūtinę arba virš varžovų galvų, o čia laiko mažai. Olį, upas, opa, Karolis Gušikas. Na, jau antrą mėnesį Lietuvoje, Dino Pita. Krepšininkas kuris. Linkevičius pataiko iš toli. Įvairovės polime. Gušikui pinasi kojos, košė baudos aikštelėje. Simas Buterlevičius. Agresyviai nesužais. O Šikšniai tik duok, erdvės, žaidėme vienas prieš vieną. Tai yra gynybo po vieną. Pita vėluoja prie Martino Linkevičiaus, šis pataiko antrą, tritaškį. Šio kamuolys labai gražiai. Šikšnius, taikliai iš toli, Arvidas Šikšnius. Vieno taško pranašumą turi Prienų Birštono Vytautas. Atsarginių žaidėjų Solelio Uteniškio ekipoje. Samėnui šansas suteiktas nebuvo. Matu Brodusas buvo vienas rezultatyviausias savo komandoje. Šeškus iš pokrepčio. Edvinas Šeškaus per trumpas šiek tiek. Kornienka priekyje, Šikšnius du prieš vieną. Bičkauskis puikiai viso toko. Ir perdavimas geras. Šeškus, Miniotas laisvas. Pataiko Regimantas Miniotas. Koškiams daugiau pažais per priekinę liniją. Galbūt nereikėtų veltis į štai tokį bėk ir mesk stiliumi grįstą žaidimą. Rašaunas Brodusas. Martynas Linkevičius ir čia trūko nedaug. Bičkauskio rankose kamuolys. Alejupas Gušikas. Dar vienas kamuolio užmetimas. Pražangų nėra, Pita. Iki galo. Avantiūriškai taikliai. Dino Pita. Kornienka. Dar kartą drąsiai iš toli, Maksimas Kornijenka pataiko. Egidijus Dimša yra baudžiamas nesportinė pražanga. Tribūnose. Brodusas dar kartą iš eigos pataiko Egidijus Dimša. Vėlme pabaigoje, o po to dar pralaimėjo pratesime. Pita iš toli, jo derinys Dino Pitas. Brodusas dvigubina prieš Brodusą Dimša. Žukauskas iš pokrepšio pataiko ir Maksimas Kornijenka dar užsidirba asmeninę pražangą. Viskas baigsis. Brodusas. Šeškui. Ojojoj. Edvinas Šeškus. Protestuojantį Žydrūnas Urbanas įsiveržęs į aikštelę. Karšiuojasi Juventus strategas. Net neduoda rankos.
net neduoda rankos Virginijui Šeškui, tai nėra gerai. Vytauto treneris čia nieko dėtas, bus galima įsakyti susikaupusias mintis spaudos konferencijoje, kaip bebūtų. Mes ir vėl Alytuje, lieka mažiau nei 2 minutės iki trečiojo kėlinio pradžios. Pasikalbėkime apie pagrindinius šių rungtynių skaičius. Na, aišku, patys svarbiausia dega jūsų ekranuose stambiu planu. Šiauliai priekyje 11 taškų skirtumų. Dzūkai kol kas metė 6 tritaškius šios dienos rungtynėse, pataikė 2. Šiauliai metė 12 tritaškių ir pataikė 6. 50% tikslumas. Ir tai viena priežasčių, kodėl šiauliečiai priekyje tokių skirtumų. Plius šiauliai labai taikliai meta baudų metimus, meta jų ir nemažai. 13 iš 14, 92% pataikymas nuo baudų metimo žymos. Ir tik tai 2 taškiai kol kas yra Šiaulių komandos silpnoji žaidimo gyja. 38% tikslumas, tai čia reikėtų korekcijų. Iš 26 dvitaškių 10 pasiekė tikslą. Šeimininkai dvitaškius metą beveik 2 kartus sėkmingiau, 14 iš 23. Šiauliai vien pakartotinais bandymais surinko 13 taškų pirmoje rungtynių dalyje, kai Dzūkija tokiu būdu surinko 2 ir šiauliečiai atkovoja 8 kamuolius puolime prieš varžovų 3. Šioje kategorijoje taip pat kol kas smaugė aikštelės šeimininkus. Baudos aikštelėje gana komfortiškai jaučiasi Dzūkai, pelnė 24 iš 40 savo taškų, tačiau iš tolimesnių distancijų arba iš vidutinio nuotolio kol kas sunkiai sekasi rasti metimų. Na ir reikėtų susirūpinti gynybą. Aikštelės šeimininkams 51 taškas praleistas per 2 kelnius yra gerokai per daug. Na, Šiauliai apskritai yra gerai puolanti komanda ir žino, kaip ir į to paties Kauno Žalgirio krepšį sumesti 93 taškus. Šiauliečiams nėra naujiena šį sezoną pelnyti ir 120 taškų. Galime prisiminti mačą su Utenos Juventus komanda, kai būtent tiek pelnė Utenos Juventus tos dienos varžovai. Ir Nikas Zeisloftas tame mače sumetė 12 tritaškių metimų. Šiandien Nikas Zeisloftas sumetė 2 tritaškius iš 5 ir yra pelnęs 9 taškus. Jis antras pagal rezultatyvumą. Akimas Raitas su 11 taškų yra pats rezultatyviausias. Šiaulių gretose Dzūkijos sudėtyje išsiskiria 8 taškus surinkęs Paulius Petrilevičius, 7 pridėjo Anatolijus Kaširovas ir Gediminas Žalalis su Pauliumi Danisevičiumi pelnė po 6. Beje, Šiaulių sudėtyje Donatas Sabeckis šiandien kol kas yra atlikęs tik tai vieną rezultatyvų perdimą. Komandos kapitonas įprastai atlieka po 7 perdimus per rungtynes. Ir tai neįprastai mažai jam. Anatolijus Kaširovas atsidaro antrojo rungtynių dalyje. 9 taškas ir Rusas jau rezultatyviausias šeimininkų žaidėjas. Priminsiu, Dzūkija yra 9 turnyro lentelės vietoje ir vis dar gainiojasi nuvažiuojantį atkrintamųjų varžybų traukinį. Bando pavyti Kėdainių Nevėžį, kuris vieną pergalę priekyje ir aišku bando neprisileisti Vytauto komandos, o Prienų Birštono klubas yra per vieną pergalę nuo 9 vietos. Jeigu Dzūkai pralaimi šiandien, o Vytautas po kelių dienų namuose įveikė Šiaulius, Vytautas netikėtai pakyla iš lentelės dugno. Sakau netikėtai todėl, kad dar prieš porą savaičių tai atrodė misija neįmanoma Virginijaus Šeškaus auklėtiniams, bet Vytautas iškovojo 3 pergalės iš eilės ir rodo gyvybės ženklus sezono pabaigoje. Sabeckis nepataiko. Kaširovas prieš Birutį. Atstovi Laurinas. Čelzas Kolisnas labai rizikuoja veržtis ten, kur ir Šarakauskas, ir Birutis. Ir bandyti atakuoti tarp jų rankų yra naivoka. Zeisloftas labai sunkus metimas, dar ir pražangos norėtų perišų pečių. Šiaip jau kontaktas buvo. Buvo galima gal ir švilpti, na, teisėjai nevertina šio rankos prisilietimo kaip pražangos. Kolisnas sunku metimą atlieka. Ir čia nusiema kamuolį perišas petis.
Šarakauskio antroji pražanga. Trumpas vizitas į Pasvalį, ten įpusėjo. Ketvirtasis kėlinys, Pasvalio pieno žvaigždės atsilieka 7 taškais nuo Panevėžio Lietkabelio. Na, mes žinome, kaip Panevėžio Lietkabelis moka subirėti net ir labai užtikrintą persvarą turint rungtynių ketvirtajame kėlinyje. Galime prisiminti paskutinęsias Lietkabelio rungtynės su Klaipėdos Neptūnu, kai 15 taškų persvarą turėjo likus žaisti 5 minutėms, tačiau sugebėjo tą mačą po pratesimo pralaimėti. Lietkabelis tikrai nežiba šį sezoną, tai tikrai ne ta komanda, kuri pernai žaidė LKL finale su Kauno Žalgirio ekipa, kuri pusfinalyje eliminavo Vilniaus Lietuvos rytą. Sunku net ir patikėti, kaip stipriai pasikeitė Panevėžio Lietkabelis. Ir vėl grįšiu prie tos pačios temos. Jeigu atsitiktų taip, kad Lietkabelis ketvirtfinalyje žais su Šiauliais, tiesą pasakius, nežinau, už kurią komandą statyčiau. Ar už Lietkabelį, ar už Šiaulius. Aišku, favoritas būtų Panevėžio Lietkabelis, bet Šiaulių sportinė forma yra grėsminga. Net ir Panevėžio Lietkabeliui. Laurynas Birutis vos neperima kamulio. Susigražina į Alytaus Dzūkiją ir turi kiekybinę persvarą ir spėja išmesti kamulį iš 3 taškų zonos. Čelzas Kolisonas. Kuriozinė situacija. Na, kamuolys tiesiog nebuvo užvaldytas ir naujas Dzūkų atakos skirtas laikas neprasidėjo. Čelzas Kolisonas vis dėlto įvirina 3 taškį. Čia Donatas Sabeckis visą entuziazmą šiek tiek malšina taškais. Čelzas Kolisonas pro galinė linija. Čia ir vėl Birutis su Šarakausku. Kaširovas nebeturėjo kaip atakuoti krepšį, o Paulius Petrilevičius tiesiog išprausė galvelę Laurynui Biručiui ir lygioje vietoje išmaudo savo tiesioginį varžovą. Pražanga puolime Vytautui Šarakauskui be diskusijų. Šiauliai irgi pasipyksta tarpusavyje. Šarakauskas susinervino, o už nervus reikia mokėti. Perišas Petis ir vėl Vytautui Šarakauskui pražanga. Kaip lengvai Vytautas Šarakauskas renkasi pražangas. Tai yra 4-oji Šiaulių puolėjo pražanga. Nejaugi nekeis. Taip, keis. Antanas Irika. Vytautas Šarakauską. Valda Šaulys aikštelėje, taigi gerokai žemėja Šiaulių penketukas ir reika dabar kaip tik ir priekaištauja Vytautui Šarakauskui dėl tų pražangų, kurių tikrai buvo galima išvengti. Na, pražanga puolime, neatsakingai nusistumus varžovą, tada taip paprastai nesusitvarkyta su Perišu Pečiu, kai ko gero būtų užtekę tiesiog iškėlus rankas nieko nedaryti. Čia Alaras Varakas, vyriausiasis Dzūkijos treneris. Ir jo komanda mažina skirtumą iki 7. Apsigino Gediminas Žalalis prieš Evaldą Šaulį. Puikus Perišo Pečio perdimas Kolisonui. Šis dar gražesnį perdimą. Ir tikslų labai perdimą iškiša Pauliui Petrilevičiui, bet pastarasis maksimumo nepasiekė. Zeislafto pražanga buvo švelni ir Petrilevičius turėjo gerą šansą, nepaisant jos, pelnyti taškus. Dar kartą čia epizodas ir Petrilevičius apgailestavė. Na, o pieno žvaigždės savo aikštelėje prieš Lietkabelį tikrai daro kažką tokio, apie ką tik kalbėjome. Ten rezultatas, dabar jau tik tai 1 taško skirtumas. Prieš Lietkabelį atsilieka pieno žvaigždės, o lieka dar 4 minutės. Akimas Raitas iš toli, meta pro šalį. Alytaus Dzūkija pakilime, ko gero Antanas Sireika prašys per traukėlės. Jeigu dabar pilnys taškus šeimininkai, Petis iš 3 taškų zonos šeria taiklų. Tolimo metimą ir komandas jau skiria tik tai 2 taškai.
Viešbutis sanatorija, restoranas ir spa Gradiali Palangoje. Trokštančius pasimėgauti ramybę, įkvėpti tyro oro gurkšnį ir pasilepinti sveikatinimo procedūromis, kviečiame apsilankyti ir patirti iš svajotų kūno bei sielos poilsio akimirkų sanatorijoje Gradiali, kuri įsikūrusi vos 300 metrų iki jūros ramioje Palangos vietoje. BetSafe. Lažybos. Kazino. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Baigėsi Antano Sireikos paprašyta minutės per traukėlę Alytaus Dzūkija. Trečiąjį kelnį laimi 16-7. Neįprastai rezultatyvus Dzūkų ketvirtis per 4 minutės. Šiauliai praleido 16 taškų. Ir dabar komandas teskiria 2 taškai. Priminsiu, kad Šiauliai šiandien turėjo ir 14 taškų pranašumą. Akimas Raitas. Ir Čelzas Kolisonas. Puikiai įsijungia į gynybą, perišas Petis lygina rungtynių rezultatą. Šiauliai padarė vieną blogą dalyką savo, leido įsisiautyti štai šiam vyrukui. Ir dabar tiek Čelzas Kolisonas, tiek perišas Petis jaučiasi labai komfortiškai. Abu dzūkų legionieriai. Ir kuomet jie jaučiasi taip gerai kaip dabar, Alytaus Dzūkija išsiveržė į priekį šios dienos rungtynėse. 27 Antano Sireikos auklėtiniai krito į duobę trečiajame kelinyje. O Alytaus Dzūkija susigražina persvarą. Ramina Tomas Jasevičius Dzūkų atsarginių žaidėjų suolelį. O aikštelės šeimininkai bando paspausti svečius. Sabeckis. Tiesiai rankas. Šarūnas Beniušis atiduoda kamuolį Anatolijų Kašarovui akivaizdžiai sutrikę. Svečiai Gediminas Žalalis prieš Kristupą Žemaitį. Petrilevičius. Kašarovas dabar jau ant bangos. Šeimininkai tiki savimi, tiki savo metimais. Jie užtikrinti. Ir šia banga. Šeimininkai bando naudotis toliau. Kristupas Žemaitis. Laurinas Birutis. Vos nepameta kamuolio, Paulius Petrilevičius prasižengia. Netgi ne Petrilevičio perišų pečių įrašyta pražanga, Petrilevičius tiesiog nesutiko su arbitro nuomone. Jau ilgokai Šiauliai nepelnė taškų, Evaldas Šaulys iš toli, pro šalį, Beniušis neblogoje pozicijoje buvo, tačiau komandinėmis pastangomis atkovoja kamuolį Alytaus Dzūkija. Ir dabar perišas Petis tos prie baudų metimų linijos. Lyg Šiauliams problemų dar būtų maža. Jie jau viršijo ir komandinių pražangų limitą. Perišas Petis įsismarkavo jau 11 taškų. Jis yra pelnęs dabar 12-asis. Visas 7 baudas šiandien sumetė amerikietis, maža to, dar atkovojo 3 kamuolius, atliko 3 rezultatyvius perdavimus ir išprovokavo net 6 pražangas dabar. Jis tuo pačiu pelnė 13 tašką ir 20 naudingumo balą. Šiauliai gilioji duobėjai, Sabeckis taiklus metimas iš 3 taškų zonos, labai svarbus metimas. Šiauliams po labai ilgos pertraukos taškus pelno. Donatas Sabeckis 12-asis, jo taškas, jis rezultatyviausias savo komandoje su Niku Zeislavtu, pelniusiu tiek pat. Dabar perima kamuolį svečiai, ir čia Čelzas Kolisonas.
griežtai prasižengė prieš Sabeckį ir draugiškai pakelė pastarąjį nuo parketo. Paulius Denisevičius grįžta į aikštelę, mirkteli perišui pečiui, perima Donato Sabeckio globą. Zeislavtas, taigus metimas. Ir Paulius Petrilevičius gerai atitvėrė Šarūną Beniušį nuo kamulio. Denisevičius. Aikštelėje pasirodžius Pauliui Denisevičiui. Dzūkai dažniausiai tik taip padidina Spartą polime. Šiaip kol kas labai gerai funkcionuoja šiandieną. Aikštelės šeimininko atako organizatoriai Čalsas Kolisnas ir Paulius Denisevičius sėkmingai įsilieja į žaidimą. Denisevičius, Kaširovas, dar 4 sekundės šiai atakai. Minutės per traukėlį. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Alytaus Dzūkija paprašė pirmosios minutės pertraukėlės antroje rungtynių dalyje, trečioje kėlinį ir tą antrąją dalį Alytaus Dzūkija vis dėlto laimi labai užtikrintai 24-10 po ilgosios pertraukos. Antanos ir Reikos auklėtiniai ant parketo galbūt žengė jau nebejodami savo pranašumu ir tuo, jog laimės šias rungtynės. Kokia aukšta trajektorija, perišas Petis, permeta Laurino Biručio. Aukštai iškeltą ranką, netgi šoktelėjo, man atrodo, Šiaulių vidurio puolėjas. Puikus epizodas. Ir jame perišas Petis, aukštai iškeltą galvą. Grįžta į gynybą. Tikrai jam bangos. Šis krepšininkas. Ir jau 15 taškų pelnė perišas Petis. Sabeckis. Ir Anatolijus Kaširovas atrodytų buvo arti bloko, bet nėra ne tik kad bloko, yra taškai į jo krepšį ir dar pražanga. Alytaus Dzūkijos legionieriui iš Rusijos. Ir tai dar ir trečioji pražanga Kaširovui, jie jau keičia Povilas Šukinas. Šiandien labai mažai rungtyniauja Alanas Vigincas. Pirmoje rungtynių dalyje aikštelėje praleido 10 minučių, tačiau antroje dalyje apskritai dar nebuvo pasirodęs ant parketo. Denisevičius. Iš vidutinio nuotolio meta taikliai šis krepšininkas Paulius Denisevičius. Toliau įsipaišo į žaidimą, 8 taškas, pridėkim dar 3 rezultatyvius perdavimus ir gausime 9 naudingumo balus per 10 minučių ant parketo. O kur dar? Ir 2 išprovokuotos pražangos bei 1 perimtas kamuolys. Kristupas Žemaitis mažina skirtumą iki 1. Denisevičius ir vėl su Čukino užtvara, dabar iš 3 taškų zonos, Povilas Šukinas. Šarūnui Beniušiui nuo galvos nusiema kamuolį. Povilas Šukinas šiandien savo laiką irgi išnaudoja produktyviai.
Taigi Alvaras Varakas gali džiaugtis, jog įsipaišo į žaidimą visi rezerviniai krepšininkai, dėjimas iš viršaus ir čia aišku standartas. Laurinas Birutis ir Donatas Sabeckis krepšinio gurmanams gal net ir atsibodo jau šis jų tradicinis vaizdas. Gražu, bet kiekvieną mačą praktiškai matome šitą. Jo, šau. Danisevičius prieš Kristupą Žemaitį. Drąsiai iki galo. Na čia būtų Danisevičiaus sezono reidas, jeigu būtų pavykę pelnyti taškus. Bet kiek energijos šiandien turi šis mažylis. Fantastiškai energingas ir naudingas savo komandai. Valdemaras Chomičius kalbėjo apie Paulių Danisevičių šį sezoną, sakydamas, kad tai yra krepšininkas, kuris pirmiausiai savo trūkumų, savo mažą ūgį kompensuoja didžiuliu kovingumu ir noru. Jo pilna visur, jis niekada nesiskundžia, kad jam skauda, kad jis pavargo, jam sunku. Valdemaras Chomičius sakė, kad tai yra pavyzdys žaidėjo, kovotojo ir emocinio lyderio. Ir iš tikrųjų, atkreipkite dėmesį, kaip Paulius Danisevičius energingai ir emocingai reaguoja ne tik tai savo paties gerą žaidimą, tačiau ir į komandos draugų žaidimą. Ir tai, aišku, ne tik tai žiūrovams, bet ir žaidėjams suteikia emocijų, suteikia judrumo. Kol kas taškas į tašką. Pastarųjų atakų metu Sabeckis aktyvus toliau. 17 taškų pelnė Donatas Sabeckis. Danisevičius. Petrilevičius netaikliai iš toli. Antanas Ireika nepaglosti savo auklėtinių šį ketvirtį. 32 taškus pelnė per jį Alytaus Dzūkija. Tikrai neįspūdingiausiai puolanti lygos komanda. Ir Laurynas Birutis vėl išveda į priekį svečius iš Šiaulių. Minutės per traukėlės prašo Alaras Varakas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kiršių laikai baigėsi. Findy.lt. Pirmas draugiškas būdas skolintis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Alaras Varakas ketvirtajam kėliniui pasilieka vieną minutės per traukėlę. Iki trečiojo pabaigos lieka minutė ir 4 sekundės. Ir Paulius Danisevičius pradeda ketvirtį, paskutinę ketvirčio minutę su kamoliu rankose. Danisevičius įsirėžė į Šarūną Beniušį, bet išsaugo kamolį aplink Danisevičių. Trys žaidėjai, ginčas ir kamolys grįžta Šiauliams. Nusivylęs Paulius Danisevičius. 10 taškų jo kraitį per 12 minučių aikštelėje. Kristupo Žemaitis, Beniušiui, Alanas Vikinsas išmuša kamolį. Perišas Petis vėl aikštelėje, jos kersas perdaimas Gediminui Navickui. Štai Navickas šiandien kol kas be taškų ir krepšio beveik netakoja, bet yra kam jį atakuoti. Perišas Petis bandė išsukti metimą ir patekti į gražiausių epizodų penketuką šią savaitę. Gavosi neką. Na vėlgi, tokie metimai byloja apie Dzūkijos pasitikėjimą savimi. Ir psichologinė būklė dabar tikrai nebloga, susigražino psichologinę iniciatyvą. Antroje rungtynių dalyje čia Perišas Petis rizikuoja užsidirbti techninę pražangą. Taip reaguodamas į rungtynių arbitro veiksmus ir sprendimus, pražanga būtent Perišui Pečiui.
Dabar pasižiūrėjo į Tomo Jasevičių perišas Petis kaip į didžiausią priešą. Šiaip spėčiau, kad jeigu Jurgis Laurinavičius teisėjautų šioms rungtynėms, tai perišas Petis dabar būtų gavęs techninę pražangą. Bet Tomas Jasevičius kartais nenori matyti tokių epizodų ir išlieka šalta kraujas iki tam tikros ribos. Matėme jo Lauryną Birutį. Ant atsarginių žaidėjų solelio tarsi guodžia komandos draugas. Na, turbūt, kad nelabai yra dėl ko guosti, šiaip jau neblogai. Dabar jisai įsivažiavo. Perišas Petis. Ir tai labai simboliška, jog būtent šis krepšininkas uždaro trečiąjį kelnį ir lygina šių rungtynių rezultatą. 17-asis Perišo Pečio taškas. Dzūkija laimėjo ketvirtį 34-22. Ir kova tęsiasi toliau. Reikia kameros. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bijši klasi. Tyras. Išgrynintas sidabru. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Vyriausiasis rungtynių teisėjas Tomas Jasevičius dar kartu su kolega Luku peržiūrėjo paskutinį epizodą ir pasitikrino ir pasitikslino, ar perišas Petis spėjo laiku išmesti kamuolį. Na, buvo ir iš pirmo žvilgsnio akivaizdu. Teisėjas dar nutarė nepalikti vietos jokioms spėlionėms. Taigi perišas Petis sužibėjo trečiajame ketvirtyje. Jo paskutinysis dvitaškis išlygino rezultatas 17 taškų, 4 atkovoti kamuoliai, 3 rezultatyvus perdavimai. Toks Perišo Pečio rezultatas. Paulius Denisevičius, Gediminas Navickas, Gediminas Žalalis, Alanas Viginsas ir Povilas Čukinas. Toks Alitaus komandos penketas prieš Donatą Sabeckį, Niką Zeislaftą, Rytį Pipirą, Vytautą Šarakauską ir Lauryną Birutį. Priminsiu, kad Vytautas Šarakauskas žaidžia su 4 asmeninėmis pražangomis. Keturi veikėjai tribūnose kūrė tikrą pirtį šiandien Alytaus Dzūkijos fan klubo zonoje. Ir pradėjo savoje skanduotę. Žolalis be pražangos nusistumė varžovą ant parketo. Rytis Pipiras, čia Sabeckis, Zeislaftas, staigus metimas. Ką turi, tą turi Nikas Zeislaftas. Staigiai išmesti kamuolį šis krepšininkas moka. Ir jis taip pat jau yra įkratęs 15 taškų. 4 tritaškiai iš 8. Gediminas Navickas tarsi
ir rezervas šiandien yra Dzūkų komandoje. Vis dar be taškų, nors yra šį sezoną tarp rezultatyviausių savo komandos žaidėjų. Laurynas Birutis pro šalį. Navickas. Vyginsas. Spėčiau, kad Vyginsas turėtų atakuoti Vytautą Šarakauską, turinti keturias pražangas. Čia Gediminas Navickas Vyginsui. Vis dėlto ties tritaškių kamuolys ir Gediminas Žalalis. Vėl lygina šių rungtynių rezultatą. Neįtikėtinai rezultatyviai. Trečiajame kelinėje žaidė Dzūkija 34 taškai. Antanas Sireika. Labai būtų įdomu išgirsti jo žodžius auklėtinės per pertraukėlę tarp trečio ketvirto kelinių. Alanas Vyginsas vos nesulaužo Lauryno Biručio. Ir dabar dar kažką taip pasako, taip griežtai Laurynui Biručiui. Sabeckis. Na, labai jau akivaizdus perdimas ir Čelzas Kolisnas, net ir šis neaukštas krepšininkas perima kamuolį. Neatsargus šiauliečių sprendimai gali kainuoti. Mina šonė, mina galinė linija Čelzas Kolisnas. Ir tai yra devintoji Dzūkų klaida, sąlyginai nedaug klaidų šiandien. Lytiškai pagerino savo taiklumą. Ir netgi dvitaškių taiklumą, kuris ir po dviejų kelinių nebuvo prastas. Dabar jis jau siekia 62%. Rytis Pipiras pataiko antrą tritaškį šios dienos rungtynėse. Šiauliai irgi tritaškius meta labai taikliai šiandien. 11 iš 21 bandymo. Daugiau nei 50%. Navickas, staigus sprendimas ir metimas ir taiklus Gediminas Navickas. Čia, aišku, jau nieko neapkaltinsi. Šiaulių gynyboje Gediminas Navickas pasirinko sunku variantą, bet komandos kapitonas. Mažina skirtumą iki vieno. Šarakauskas ir jis bando laimę iš toli ir jis pataiko. Net stebėtina, kaip gerai Alytaus Dzūkija laikosi šiandien prieš tokį Šiaulių komandos pataikymą iš toli. 12 tritaškių iš 22. Vyginsas, Kolisinas, dabar jau rungtynės kas daugiau įmes. Žingsniai. Man pasirodė, jog čia buvo žingsniai. Bet kuriuo atveju Alanas Vyginsas lieka be taškų. Ir Nikas Zeislavtas galėjo pasiųsti į minutės per traukėlę. Alitiškius. Čia Gediminas Žalalis neišnaudoja geros progos. Povilas Šukinas galėtų būti ir piktesnis. Nu, Alanas Vyginsas šiandien netoks naudingas, koks demonstravo šį sezoną, kad gali būti. Trečioji pražanga jam. Ir Rytis Pipiras. Mes baudas. Beje, baigėsi rungtynės Pasvalyje. Ir vis dėlto Pasvalio komanda pralaimėjo tas rungtynės Lietkabelį 85-94, nors jau buvo pavyja svečius. Ir šis pieno žvaigždžių pralaimėjimas yra naudingas Šiauliam, jeigu Šiauliai laimi čia, pagal pergalių skaičių jau pralenkia pieno žvaigždės, tiesa, ir bus sužaidusi vieneriomis rungtynėmis daugiau Šiaulių komanda nei Pasvalio ekipa. Šiauliai ir Pasvalys. Reguliariojo sezono finišė grūmėsi dėl penktosios pozicijos. Na ir ta penktoji pozicija reiškia nemažai. Galvoju, kad objektyviai vertinant naudingiau yra žaisti ketvirtfinalyje
su Panevėžio Lietkabeliu nei su Klaipėdos Neptūnu, tiesiog žiūrint į dabartinį komandų žaidimą ir pajėgumą. Galų gale paskutinėsias rungtynės Neptūnas irgi laimėjo prieš Panevėžio Lietkabelį visai neseniai. O čia komandos apsikeičia nesėkmingais bandymais, bet Šiauliai jau turi 6 taškų persvarą. Zeisloftas, koks taigus metimas iš 3 taškų zonos. Čelzas Kolsinas nespėjo net sužiūrėti. Atkreipkite dėmesį, pakartosime ko gero šį epizodą. Kaip staigiai, Nikas Zeisloftas įmetė 3 taškį, o Čelzas Kolsinas jau tik tai žvalgėsi ir šipsojas. Minutės per traukėlę. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Nikas Zeisloftas šiandien jau sumetė 5 tritaškius metimus ir pastarojo metu dar kartą pademonstravo, kaip staigiai geba išmesti kamuolį. Čelzas Kolsinas bejėgis buvo šiame epizode ir Nikas Zeisloftas su liktuo metimu tapo rezultatyviausiu Šiaulių krepšininku. 18 taškų jau yra pelnęs šis žaidėjas. Galbūt ir jam reikėjo tokių rezultatyvių rungtynių, nes tikrai nestabilus jis buvo pastaruoju metu ir trūko Šiauliams jo gero žaidimo. Anatolijus Kaširovas nepataiko, o Alitaus Dzūkijai dabar svarbiausia yra taškai ir gera gynyba. Kitu atveju su Šiauliais jau nebesukovos rungtynį pabaigoje šeimininkai. Bėga Šiauliai į priekį ir vėl gali susigražinti 2-ženklį pranašumą. Zeisloftas ir jo staigus judesiai, toliau neįkandamas uždavinys aikštelės šeimininkams. Perišų pečių rungtynės baigėsi, tai milžiniškas nuostolis Alitaus Dzūkijai. Būtent Perišas Petis inicijavo fantastišką Dzūkijos trečiojį kelnį. Ir šiandien 17 taškų pelnės, 5 kamuolius atkovojęs, 3 perdimus atlikęs, kamuolį perėmęs ir 6 pražangas išprovokavęs žaidėjas savo komandai jau padėti nebegalės. O Laurynas Birutis pelno 90-ąjį Šiaulių tašką. Ir šį ketvirtį 5-16 pralaimi šeimininkai. Geras, labai geras Navicko perdavimas. Paulius Petrilevičius taškų su pražanga pelno. Na, individualiai sėkmingo Perišo Pečio ir Čelzo Kolsino žaidimo dėka Alitaus Dzūkija sužaidė tą galingą trečiąjį kelnį. Dabar reikės surasti rezervų, kurie padėtų sužaisti panašiai tas 4,5 minutės, likusias iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Laurynas Birutis svarbu kamuolį sugriebė. Na, Laurynas Birutis atrodytų neriškus, nedominuojantis, bet vis tiek šiandien savo darbą jis padarė. Anatolijus Kaširovas irgi atsako 2 taškų Laurynui. Ir Laurynas Birutis su 16 taškų ir 10 atkovotų kamuolių yra naudingiausias komandos žaidėjas. 26 naudingumo balai. Nors šiaip žiūrint rungtynės, ko gero labai jau Biručio žaidimas į akis nekrito, o čia gražus Pauliaus Petrilevičiaus ir Gedimino Žalalio tandemas ir išpolis taškai su pražanga. Sobeckis grįžta į aikštelę, keičia jis
Kristupą Žemaitį. 5 taškai skiria komandas, 3,5 minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Alaras Varakas garsiai šaukia savo auklėtiniams, kaip reikėtų gintis šios atakos metu. Ir pražanga Pauliui Petrilevičiui, siunčianti prie baudų metimų linijos Akima Raitą. Tai yra 5-oji dzūkų pražanga. Petrilevičiui 3-oji asmeninė. Na, Akimas Raitas šiaip jau statistiškai neblogai meta baudų metimus, bet, tarkime, rungtynėse su Lietuvos ryto komanda prametė ketvirtajame kelinėje du labai svarbius. Dabar pasitiksinau dėl pataikymo procento, tai turėčiau pervertinti Akimą Raitą, jis baudas meta 62 procentais, taigi tikrai netoks ir blogas. Čia Paulius Petrilevičiaus žygis. Ir dabar irgi viena bauda iš dviejų. Sumeta Akimas Raitas. Kaširovas per Vytautą Šarakauską. Ir intriga gyva. Šiaulių komandai pergalės reikia kaip oro kabinantis į penktąją vietą. Alytaus Dzūkijai reikia pergalės kovojant dėl vietos atkrintamosiose varžybose. Iki reguliariojo sezono pabaigos po šių rungtynių liks tik tai 3 mačai. Abi komandos turi gerą šansą laimėti. Kol kas praktiškai vienodas galimybės. Ir Donatas Sabeckis Šiaulių komandos šansus šiandien iškovoti pergalę labai padidina. Tritaškis metimas likus 2,5 minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Collisonas atsako tuo pačiu. 92-96. Žiūrovams, ypač neutraliems, labai patrauklios rungtynės. Rezultatyvus krepšinis. Ir gynybos nedaug. 2 minutės. 14 sekundžių. Zeislavtas pražanga. Gediminui Navickui. Norėtųsi pažiūrėti šio epizodo pakartojimą. Gediminas Navickas labai prieš. Na, iš pirmo žvilgsnio man irgi pasirodė tarsi švariai išmuštas kamuolys štai čia. Na, iš šio kampo aišku nieko neįvertinsim, o kito kampo neturim. Nikas Zeislavtas. Patikima figūra prie baudų metimo linijos. Vienas taikliausių lygos baudų metikų. 97 procentų tikslumų metantis baudas šį sezoną. Čelzas Kolisnas. Na, dabar aišku svarbu ir neperskubėti, laiko dar yra, o čia neatsakingas perdavimas epizode, kai labiausiai reikia Alytaus Dzūkijai protingo ir ramaus žaidimo. Čelzas Kolisnas praranda kamuolį, po kurio Akimas Raitas Šiaulius artina prie pergalės. Gediminas Žalalis pataiko iš 3 taškų zonos. 7 tritaškius iš 13 sumetė Dzūkija, nestandartiškai ir netradiciškai geras jų tritaškių pataikymas. Šiauliai irgi iš toli metą puikiai, 14 tritaškių iš 26. Raitas, netaiklus metimas. Čelzas Kolisnas, niekur nereikia skubėti. Reikia rezultatyvios atakos. Alytiškiams kitaip kabintis bus žiauriai sunku. Čelzas Kolisnas pro šalį ir su kamuliu Vytautas Šarakauskas. Dabar jau aišku laiką marinuos Donatas Sabeckis ir kompanija. Štai Šiauliams dabar netgi apsimokėtų išdeginti visas 24 sekundės ir mesti paskutinę sekundę. Liko 4. Nėra pražangos Kaširovui, yra taškai su pražanga, kurios pelno Birutis. Ir štai šis epizodas gali būti esminis. Kasgi čia? Abi pusė techninė pražanga? Nespėjau. Aš
Nespėjau pasižiūrėti taip. Berods abipusė techninė pražanga. Taip. Tomas Jasevičius už apsistumdymą. Už apsistumdymą nubaudė abiejų komandų žaidėjus. Na, neblaivus Alytaus Dzūkijos ir galiai skanduoja gėdą, bet šiaip tai jokios čia gėdos nėra. Šita techninė pražanga yra abipusė ir ta pražanga nei vienai, nei kitai komandai nieko nereiškia. Nieks baudų už tai nemes, o Birutis tiesiog akivaizdžiai buvo sustabdytas kaip griežta pražanga. Bet aišku, kai rankose Alutis, tai apie krepšinį ir jo supratimą daug diskusijų nereikia. Geriau paklikau gėdą iš tribūnų. O čia Gediminas Navickas dar bando suteikti vilties dzūkams. Sobeckis, pražanga. Nu, tie veikėjai iš tribūnų dar irgi galvoja, jog čia nebuvo pražangos. Čia kalba vyksta vyrukai apie nesportinę pražangą, o ne apie pražangą. Šiauliai šalta kraujiškiau žaidžia rungtynių pabaigoje. Šaunuoliai dzūkai šiandien antroje rungtynių dalyje tikrai neblogai sukovojo. Nuo lentos pataiko Čalzas Kolisnas. Čia Vytautas Šarakauskas lieka be priežiūros. Na ir panašu, kad deda tašką. Aštuoni taškai turbūt, kad ir per daug likus 10 sekundžių. Dabar jau ir tikrai viskas Anatolijus Kaširovas nepataiko. Šiaulių komanda turėjo pavargti čia Alytuje. Dar Donatas Sabeckis bando pelnyti taškus. 99-107 toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Alytaus Dzūkija patiria 24-ąjį pralaimėjimą ir lieka 9-oje vietoje. Donatas Sabeckis su Pauliumi Petrilevičiumi. Draugai neblogi. Na, o Šiauliai iškovoja 14-ą pergalę ir grįžta į 5-ąją vietą. Tiesa, yra sužaidę rungtynėmis daugiau už Pasvalio Pieno žvaigždės. Rungtynės iš Šiaulių jums komentavau aš, Karolis Tiškevičius. Dėkoju visiems už dėmesį. Mes su jumis susigirdėsime rytoj. Rytoj komentuosiu Nevėžio ir Utenos Juventus rungtynės Kėdainiuose. Taip pat rytoj jūsų laukia ir Neptūno kova su Lietuvos rytu. Gero visiems vakaro ir puikaus šeštadienio. Bijši klasik – tyras, išgrynintas sidabru. BetSafe – lažybos kazino. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa – asmens draudimas su pagalba.